Nu, jeigu paimti žmogų, moterį ir ją pastovė apvaisinti, nu, pasakytų, kas čia per gyvuliai, žinai, kaip taip elgiasi. Nenoriu nei apie tai diskutuoti, nei jums kažką įrodinėti. Sakau, jei reikia, aš jums galiu, čia už šaltinių pasidomėkit. Ir nukirs galvą, galiu viskas okei. Okay. Bet ne taip jauriai, gyvybė, ne, jo, ten karviai, kiauliai, vištai, dar kažkam aš negaliu. Ir žinai, tie tikri vyrai kieti. Ja, aš jums božėčiau, kaip jo, imk peilį, nueik. Galėtum? Nu, vienas iš šimto galbūt galėtų, žinai. Kažkas galėtų, manau, nes jie kai kas žmogų gali, ta prasme. Taip, yra ir tokių gyvulių, žinai, pas mus. Man tai sakė, kad mirsiu. Tiesiog ne ta žodžio prasme. Tai tėvai čia ar kas? Artimieji, jo, labai artimas ratas žmonių. Sako, mirsi. Kaip tu reagavai? Šaltai. Nu, sako, okei, susimatyk. Sėdim kažkada su drauge, aš užsakau kebabą ir jai nepasakau. Su kuo, ne? Su kuo. Jinai įvinioja jį, nu, sakau, kaip. Sako, gerai, nu tai sakau, čia mėsos vapščiai nėra. Ta prasme, nu, sakau, čia visiškai nėra mėsos, čia falafelis. Kas yra falafelis? Nu, sakau, vinžirniai. Sumažėja sveikatos problemų. O tai ką darys visos didžiosios kompanijos? Taip, ir smerčiai ir sveikatos biznis yra labai didelis. Didžiulis. Žmonės nesusimąsto, kiek tablečių yra parduodama. Uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Tu eini per gyvenimą, taip ir tu žiūri, va, čia nėra galimybė, čia nėra, va čia tą apgavo, čia tą atleido, va čia krizė ateina, čia krizė ateina. Aš se programuoju visą laiką kažkokiam turtui dideliam. Blogiausiai, ką galit padaryti, tai nueiti į verslas nuo nulio seminarą, kuriame pasakoja, ko reikia, kad turėtum sėkmingą verslą. Tai yra pats blogiausias dalykas, ką galit padaryti, nes jūs pradėsit kišti idėjas, kurios visiškai nesusiję su darymu ir rezultato gavimu. Kodėl sunkus darbas ir ypač samdomas darbas nėra? Apie kriptovaliutas. Apie santykius, apie YouTube'ą. Aš noriu sukurti tvirtą bendruomenę, kuri tarpusų atsikeis informaciją, žiniomis ir patirtimi. Aš noriu pakeisti pasaulį. Aš žinau, kad mes kartu tai galim padaryti. Bet iš pradžių mums reikia pradėti nuo savęs. Prisijung prie Zizas Academy klubo jau dabar. Gali būti, kad man patiks. Šitą temą aš norėjau pagvildenti jau prieš gerą pusmetį. Bet nenorėjau to daryti dėl vienos paprastos priežasties. Pats negalėčiau iš savo pusės kažko parekomenduoti, pasakyti, žinai, kadangi tiesiog nu, nebūtų tipo to, tai vadinama, žinai, backgroundo. Tai yra to fono, tos praktikos, tos patirties. Papasakosiu trumpą istoriją, žinai, patiems žiūrovom, nes jie pirmą kartą tai girdė. Nežinau, kada pasirodė šis podcastas, man atrodo, kad balandžio pabaigoje. Susimasčiau aš apie vegetarizmą, apie veganizmą. Apie tai, kas paskatino būtent? Turbūt keli žmonės, kurie aplinkinė, pradėjo taip pat tą patys propaguoti. Aš sekiu Mike Rashid nuo gerų 15 ar 14 metų. Ir pastebėjau, kad jisai, man atrodo, prieš metus irgi perėjo prie veganizmo, žinai. Nu, kodėl, žinai? Ta prasme, man jisai autoritetas. Man patinka, kad jisai ne tik kočioja. Tai kuom užsiema, aš jau nežinau. Jisai turi savo papildų kompaniją, jisai sportuoja metų, žinai, labai populiarus YouTube, judaodis, žinai, labai gerai atrodantis. Kas ir jisai plus verslininkas, ir jisai dar perėjo prie veganizmo. Ir jisai irgi gvildeno tokias temas įdomesnės, žinai, ne vien tik tai apie sportą. Ir man tas labai patiko, žinai, patiko už kabiną. Bliamba, jeigu jisai taip daro, nu davai aš pagalvosiu, susimastysiu. Dar prieš gerų pusantrų metų aš vandinau visus vegetarus, veganus, idiotais, kai... Na, aš įsivaizduoju. Tiesiogiai arba netiesiogiai netgi prasme. Kai manęs paklausdavo mano seminaro metu apie mytybą, tai ką galvoju apie vegetarizmas? Blokas, ane, iškart toks. Nesąmonė, pasižiūrėkit, kaip jie atrodo, negali būti, mes plėšrūnai, žinai, mes turim miltis, mes privalom tą daryti. Pradėjau pamažu gvildant šitą temą, galvot, skaityt. Vis taip, okei, žinai, bet susitinki su draugais, su kažko susitinki, į centrą eini, nu, vis užvalgai pizzos, kebabų, mėsos prisivalgai ir viskas. Atėjo tas laikas, kai tiesiog mes buvom atidarę tą naują ofisą mūsų, nebuvo klientų, buvo rugpjūčio vidurys, rugpjūčio pabaiga, žinai. Nu, galvoju, ką čia pasižiūrėjo, žmonių nėra, nu, kažką reikia daryti, žinai, pasižiūrėti kažką naudingo YouTube.
Ir man atrodo, kažkas iš mano aplinkos rekomendavo tą filmą Cowspiracy. Matė šitą, jo. Man atrodo, Cowspiracy tas filmas vadinasi. Nu, galvoju, tiek to pasižiūrėsiu, žinai. Pradedu aš jį žiūrėti ir maždaug iki pusėjant aš suprantu, kad aš turbūt, kad pamėginsiu. Pasižiūriu iki galo aš tą video, aš suprantu, kad... O kokie jausmai kilo, ta prasme, dėl gyvūnų pačių, ar kaip? Ne dėl sveikatos, ne dėl to, kad ten kažkas blogai mūsų sveikatai, kaip mes jaučiamės, kokie ten uždegimai, visi tie procesai vyksta, bet dėl gyvūnų. Aš žinojau, kad su jais elgiamasi, žinai, yra labai prastai, žinai, kad ten augindami, jie yra auginami tam, kad juos nužudyt, suvalgyt ir viskas. Ir kai aš pamačiau vaizdžiai, pajutau, kad, nu... Bet čia tas, kad pajusim, labai svarbu, kad pažmogą empatiją būtų, nes kitiem jie mato, ir jie žino, ir jie tą suvokia, bet jie tiesiog negalvoja. Čia atrodo, kažkas taip turi būti, neskaito, kad gyvūnas būtų, kad kaip daiktą tiesiog skaito. Net ir vadinama tokiais pavadinimais, pavyzdžiui, ne keulė, o keuliena, arba ten sugalvoja kokie šonkauliukai, dar tokiais pagražinimais, kad lengviau gal pačiam net savo būtų priimta visą. Ir žinai, aš supratau, kad negalima, tiesiog taip negalima elgtis. Ir aišku, tenais yra parodomas Jungtinės Amerikos valstijos, ten visiškas, sakykim, tai bardakas, nes kiek jie ryja tos mėsos, kokiais kiekiais, kaip yra viskas auginama, kai bandoma, žinai, sumažinti kaštus, padidinti pelną, kaip yra teršiama gamta, mes net nesusimąstom, žinai, kiek vandens yra išnaudojama vien tam, kad iš... Kad vieną kilogramą ten išgal, pavyzdžiui, jautienas daugiausiai yra ten 15 tūkstančių litrų vandens. Tai yra neįtikėtinas kiekis. Pavyzdžiui, palyginti kilogramas bulių, ten 900 litrų. Nu, kitų ten mesų mažiau, ten 5 tūkstančiai, bet irgi ganėtinai daug. Nes tas gėlas vanduo senka, jisai ir problema ateity bus neužilgo. Nutariau, kad pabandysiu, žinai. Ir aš nutariau pabandyti iš tos pusės, kad visiškai nupjaut. Ne vegetarizmas, o iš karto veganizmas, nes... Po to bendravau su daug pažįstamų įvairių, su tėvais bendravau, žinai, sakau, pieno, tipo, kodėl pieno nevartoju? Nu, sakau, įsivaizduok dabar, iš visų gyvūnų, mes pasirinkom karvę, jo. Karvė tam, kad mes tiesiog priliptumėm prie jos papų ir čiultumėm tą, žinai, pieną. Kodėl vien tik tai karvė? Nu, dar iš ožkos, bet ten minimaliai. Taip, bet kokie kiekiai, taip, jo. Ir kaip tai yra daroma. Bet sako, bet karvė tai yra normalu, tipo, tai pagal gamtą, jinai gi duoda pieną. Sakau, karvė duoda pieną. Kada yra nešia? Taip, tam, kad iš veršiuko pasidarytų... Taip, tas veršiukas yra atimamas po trumpo laiko ir jis tiesiog nužudomas. Taip, kad mums žmogus būtų skanesnė mėsa, žinai. Ne, žinai, karvė vis vien duoda ištisus metus pieną. Sako, gamta, nesugalvoti apie gyvūną. Žmonės pradėjo tą pieną gerti realiai tik prieš 150 metų, gal truputį daugiau, seniau niekas taip net nepropagavo. Bet kai prasidėjo gerti, tai prasidėjo, ta prasme, ar tų produktų, kiek iš jo yra, ar tas, kaip pavyzdžiui, vegetarai galvoja, kad tas biznis yra toks kaip švaresnis realiai pieno. Nu, galima taip ir pagalvoti, nes nėra tas gyvūnas tiesiogiai nužudomas, tarkim, tą karvę, bet kaip išnaudojama ir... Aš mačiau, kaip jinai yra apvaisinama. Tai, tiesiog šlikštų žiūrėt, kaip jinai yra apvaisinama. Ir suprantu, kad jeigu paimti žmogų, moterį, ir ją pastovė apvaisinti, pasakytų, kas čia per gyvuliai, žinai, kaip taip elgiasi, bet su kitais gyvūnais mes taip galim daryti. Nėra susimastoma, jau pat tai tiesiog. Kada atsirado šitą pramonę būtent pieno? Pieno kada atsirado pramonė? Tai vat prieš tą visą laiką, bet taip sparčiau, kada pradėjo vykdyti, aš manau, čia gal po karo kažkur, po antrą pasaulyną pradėjo taip sparčiai vykdyti, nes tokia programa jie pienas kalcis, baltymai, o dabar tai iš vis tai yra labai eskaluojama parduotuvėse. Matomi produktai su padidintų baltymų kiekiu, ta prasme, kokteiliai visokie, iš šokoladukus ir visur pagrindai eina tas pieno baltymas. Aišku, iš tos maistinės pusės pasisavinimo jis vienas iš geriausių. Išaugos būtent. Jo, išaugos, taip. Bet nėra kalbama apie tokį faktą, kad kažkur 70% netoleruoja laktozės. Jaučiasi šudinai. Jo. Pilvo pradeda bus tokie simptomai, čia gal taip turi būti, galvoja žmogus. Aš pats irgi nežinau, ar man nebuvo to toleravimo, aš neįsityriau, bet atsimenu, kad gleivės labai kaupdavos ir tas sloga tokia būdavo nuo pieno, ką jis ir sukelia. Tokie simptomai, tokie pirminiai čia visi. Daugelis kalba, kad jeigu tu nevartosi pieno produktų, nebus pas tave kalcio organizme, tai prasidės osteoporozė po to senatvėj, kaulai trupinės, nagai, dantis ir taip toliau. Visiškas bullshit iš tos pusės, kad, galbūt per toli. Tapau veganu, pradėjau valgyti vien tik tai lešius, vien tik augalinės. Prieš kiek čia laiko? Čia rugpjūčio pabaiga. O, tai jau.
lešiai, visos kruopos, žinai, kuo daugiau daržovių, vaisių, uogų. Daugelis iš karto pasakys, ir dabar komentaras, aš įsivaizduoju, labai daug komentarų atsiras iš tos pusės, kad žiūrėk, tipo, kaip tu dabar atrodai, numeti labai daug kilogramų. Bet aš iš karto noriu pasakyti vieną, kad nuo gamtos aš esu liesas. Kada aš nustojau sportuoti, kada aš pradėjau valgyti ten 2-3 kartus tiek, kiek aš noriu, tiek, kiek mano organizmas priima. O ne 6 ten ir daugiau, ne? O ne 6 ir 7 ir atsisakiau dar mėsos, tai mano organizmas realiai grįžo į tą pirmykštę būseną. Kai aš tik pradėjau sportuoti, būdamas 19-20 metų, realiai aš sverdavau iki šiam 6-7 kg. Dabar mano svoris yra 70. O palei augis tavo? 1,82 m. Ir jis visu, aš valgau 2 kartus per dieną, mano svoris toks pat, aš valgau 4 kartus per dieną, mano svoris toks pat. Jeigu aš valgau 6-7, visiškai žaginu tiesioginę tą žodžio prasme savo organizmą, ką aš dariau. Ir vargina, ir pareigoja tas valgymas. Taip. Aš buvau išsivaręs iki 92 kg. Tai realiai tai buvo 20 kg, netgi virš 20 kg mano nenatūralaus svorio. Tai vat, pasinėrėjau šį vaganizmą, pradėjau daugiau vartoti vien tik tai augalinės kilmės, nupjauvo visą pieną, nupjauvo visus sūrius ir viską. Jaučiausi absoliučiai gerai, jokių problemų nebuvo. Ieškau iš karto, žinai, alternatyvų pienui, nes aš esu labai didelis kavos mėgėjas. Ai, kai kompas pas jo, ne, soja, nepatiko kartumas, apie tą pačią soją. O vežu bandėjai? Avižos irgi nepatinka, bet atradau ryžių pieną. Ryžių labai saldus, jo. Visų pirma, jisai saldus, natūraliai, be pridėtinio cukraus. Jisai puikiai balina, žinai, jisai puikiai paskanina. Po to suradau kokosų pieną, irgi neblogai. Yra ryžių su kokosu toksai derinukas, irgi neblogas variantas. Ir man kažkaip atpuolė noras. Ir mes, kai susitinkdavau su draugais, tai pas mane nekildavo noro prisivalgyti picos sūrių, prisivalgyti kebabo, mėsos, dar kažko. Tai dariau gerą, nu ne pusmetį, kokius 4-5 mėnesius. Po to atsitiko labai keistas dalykas. Jaučiausi labai gerai, bet čionais buvo 2 žaizdos pas mane, žinai. Ir jos negijo gerą mėnesį. Ir aš galvoju, blemba, kas, žinai, yra negerai. Vartodavo vitaminus. Žinau, kad multivitaminai būdavo ir B grupė būdavo, kad vis vien tai būdavo iš gyvulinės kilmės viskas padaryta. Bet galvoju, okei, kad iš karto taip drąsiai organizmo nekeisti jo, kad nebūtų vitaminozės, žinai, pavartos vitaminus. Vartoju vitaminus, B grupė visiškai nusispjaut buvo, visą mėnesį niekiek nei per cimetrą, jo, nepradėjo gyt žaizdos šitos. Galvoju, okei. Galbūt tai ženklas, o aš visada buvau didelis žuvies mėgėjas. Aš pradėjau kartą į dieną vartoti žuvį. Savaitę arba 10 dienų viskas susitraukė, viskas išgyjo, žinai. Tai dabar realiai nuo vasario mėnesio, vasario vidurio aš esu vegetaras. Dabar kartą į dieną, kartą į 2 dienas pavartoju žuvies ir viskas. Praeitą ar dabar, nu okei, okay, kada jūs čia bežiūrėsit, draugai, tai kovo 17 berods ar 18 dieną nuvažiavau, pasidariau tyrimus, pilnus kraujo tyrimus. Ir kaip B grupė, žinai, sumokėjau virš 700 eurų. Testosteronas, prolaktinas, visi tie hormonai, plus cholesterolis, cukrus, pilnas kraujo tyrimas. Nei vienas rodiklis nei buvo neigiamas. Ta prasme, viskas buvo absoliučiai ribose. Viską įmanoma, ta prasme, pasiekti. Taip. Bet jie buvo subalansuota visų pirma. Valgant 2 kartus per dieną, nelabai netgi žiūrint ir tikrai neturiu tokios sąrašus, kur, okei, okay, reikia magnio, reiškia brokolio, ten kalcio. Nėra, kad taip sektum. Nėra to, taip. Tiesiog, vat, natūraliai, kai jaučiuosi, kad reikia energijos, valgau. Labai dažnai dabar valgau tuos energetinius batonėlius, kur yra iš riešutai, dried fruit. Jo, dabar labai populiarė. Labai populiarė. Ir jie žiauriai padeda. Aš kur nors, žinai, pravidau tokį patį podcastą, žinai, arba ten Kaune kur nors reikia važiuoti, pas mane dėtuvė visą automobilį yra, iš šaunų. Aš tokius gaminuosiu, ta prasme, iš riešutų, kažkų datulių, slyvų, paprasta pasigamintų, išsišaldė, pasiėmė kaip kažkokį sneksą. Labai patogu. Aš supratau, žinai, vieną dalyką, Pauliu, kad dabar man maistas realiai yra kūras. Prieš tai man buvo kaip įrankis pasiekti kažkokių tų sportinių rezultatų, kažkaip kaip atrodė, dar kažko, ir aš realiai prisivalgydavau, ir nors turėtų būti antplūdis energijos, bet būdavo nuopolis, nuosmukis toks neįtikėtinas. Ir aš nesuprasdavau, kodėl, žinai, kodėl aš suvalgau tą pačią pizzą, arba suvalgau normalų maistą. Kodėl man blogai, ne, atrodo? Kodėl aš noriu sunkias? Atsigult, kodėl aš noriu tėvo? Noris atsigult ir kažką kimarint, kaip sakant, nieko neveik, kurį laiką, jo? Taip. Ten viskas susivirškins, susisuks. 100%. Tai va dabar aš maistą toleruoju tik tai kaip energijos šaltinį. Aš atsikeliu dabar būna ir aš nevalgau iš karto, nes aš nenoriu. Aš atsigeriu vandens, pasėdžiu, pasidariau smūtį, žinai, po valandos atsigeriu. Ir po to praeina 2-3 valandos, tada pavalgau. Tai vat, kaip sakant, pas tave atsirado tas toks sąmoningas valgymas, ko dauguma nėra pas žmonių ir pas patį mane nebuvo, nes mes nenorim iš tikro valgyti, nesam alkani,
Tiesiog kūnas siunčia signalus, mes esam įpratę gauti tam tikrą valandą maisto kiekį. Ar per pusryčius, ar per pietus, ir mes net nesiklausome, ar mes iš tikro esam alkani. Tiesiog valgome, kaip esame įpratę, o čia būtina pavalgyti pusryčius. O pietus, o gal tu tiesiog tą dieną nenori, tau gal visą dieną kažkokį iškrovą noris pasidaryti. Taip. Ir tu puikiai jausiasi ir tau ten nepritrūkstų vitaminų nei mineralų. Švelniai tariant, puikiai, tavo prasme, lengvesnis, greitesnis, geriau jauties, nežinai, kas yra pilvo skausmas, putimas pilvo, nu kitokie pojūčiai. Papasakau, kaip tu priėjai prie to, kiek tu jau pats laiko veganas? Aš, jeigu taip galima, aš tos nenoriu, gal kaip sakyti, tikėtis tokio susidėti veganas, nes jisai apima ne tiek maistą, bet ir visą kitą. Tam pradėčiau žvelgti savo rūbus, visus kosmetiką, tai tam kažką dar minimaliai, taip, taip, taip. Mes bet, dabar kalbam apie maistą, čia, pavyzdžiui, aš maistą, irgi tai kalbam, tai 2 metai aš jau kaip propaguoju šitą mytybą. O pas mane realiai irgi ta tokia istorija, irgi tokia savotiškai įdomi buvo, nes aš seniau irgi labai aktyviai tą bodybuildingą, į sporto salę eidavau, galvodavau, iš kur čia baltymų, kad ten po 2 gramus mažiausiai 10 kilogramai gauti ir ten tą svorį užsiauginęs buvau. Vienu metu ten iš vis buvau virš 100 net svėręs, nu man ūgis 1,90 m, bet kai pradėjau maitintis tą kilmę, tuo metu dar svėriau 92 kažkur. O dabar svėriu 80, bet tas svoris taip kažkaip natūraliai nukrito, bet atrodo nei jėga nedingo pas mane, gal ten kažkiek minimaliai, bet savijauta tai ženkliai pagerėjo. O dėl ko nusprendžiau pabandyti, tai vienu metu tokius kaip challenge'us dariau. Ten bėgiojimo challenge, šalto dušo, nu tokie, kad išeit iš tokios, kaip komforto sakant, zonos. Jo, komforto zonos, kažką naujo pabandyti. Nes, kaip žinome, susiformuoja tam tikras įprotis, jei tu pastoviai darai, ir tau nebėra po to, kaip kančia kažkokia, ar tu nori, kad taip toliau daryti, nes kūnas jaučia naudą, malonumą, ir tu to padarai savo kasdieninį įprodžių, ir tas įprotis gali kažkokį dar kitą įprotį pakeisti. Ir, nu, taip ir sukas tas procesas. Tai vat ir pagalvojau, irgi buvo metas ten prieš Velykas, kaip atsimenu. Tas pavasaris jo, gal ta, ir galvoju, kažkaip reikia pamatyti mėsos, nevalgyt, ten 20 dienų ir gal daugiau tesis. Ir atsisakiau iš pirmo, aišku, ten raudonos mėsos, paukštienos, nevalgiau, bet ten viską kitą labai dar aktyviai valgiau, nes vis tiek ta programa veikia baltymai, sportas, jį to atsisakėjai kitko daugiau reikia, bet kažkaip praėjo tas laikotarpis ir aš galvoju, nebenoriu aš tos mėsos, man nereikia, nei to skonio atrodau pasilgau kažkaip. Nei gamintis manęs nesinori, nei kažkokio trūko manęs jūto. Bet prieš tai visiškai, nors ir studijau sveikatos jau tada mokslus, ir apie tą mytybą domėjaus aktyviai, bet kažkaip apie vegetarizmą, veganizmą pas mane kažkaip nebuvo nei kažkios iš ankstinės nuomonės, nei nusistatymo. Galvodavau, tiesiog čia ne man, čia gal kaip yra kažkoks kitų papračiam būdingas, ten rytų gal šalių ar panašiai, mes čia lietuviai turime valgyti gyvulinės kilmės daug produktų, čia pas mus riebalas reikalingas. Jo, riebalą reikia ir panašiai, tai vat tada atsisakiau mėsos, po to laikotarpio net nebuvo noro sugrįžti, po to laiko ar net gal ten kažkas pizzas, kažkas kasnis buvo, bet aš ten jau nesureikšminau ten dar eigoje. Bet ir tada galvojau, okei, aš studijuoju, ta prasme, sveikatos mokslus. Man įdomu tą sritį gilintis pradėti iš tos mokslinės pusės, kad nepakenkčiau savo, pasidomėti plačiau. Ir dar to metu kažkaip tokių žmonių pradėjo atsirasti. Mano tarpe vienas draugas labai geras, jis irgi jau propagavo tą augalinę mitybą, vegetarizmą, ilgesnį laiką. Jis man toks kaip pavyzdys, galim sakyti, buvo. Nes mačiau, kad jis yra aktyviai, sportuoja, ar pats energingas, ir atrodo gerai, ir galvodau, ta mityba gali tik tais dar privalumas būti, kiek iš jo matant. Ir pozityvus, ir agresijos, tas atrodo, nėra tokios. Tai galvoju, okei, pradėsiu labiau šitą visą gilintis. Na, taip ir prasidėjo tas toks etapas. Ir pas mane gal kažkaip užtruko iki pusę metų, kol ten atkrito, kol žuvis atkrito, kiaušiniai, ten pieno produktai. Nes aš kažkaip nebuvo taip gal, kad spaušiau save, nenorėjau gal tokio streso padaryti. Ir aišku, nepasigilinau gal tiek į tos gamybos procesus, kad tas maistas irgi būtų malonus toksai, tos receptus tokius. Aišku, vis nuėdavau kažkas vietas, susitikdavau su žmonėm, kažką naujo paeksperimentuodavau, bet tas procesas užtruko. O sunkiausia iš tikrųjų buvo pieno produktų atsisakyti, nes kaip žinome, pieno esantis kazeinas, jisai priklausomybę sukelia. Taip. Ir kai išskiria į karvę, kad viršiuką prie savęs prisirištų, taip galim sakyti ir žmogų, tą priklausomybę išsivysto ir jisai nori vat pieno ir vat ypač sūrio. Sūrio. Jo, man aš atsimenu, jau viskas kaip atrodo ir jau
beveik perėjau prie tos mitybos, bet vis mintise sukas galo, oi, kaip šiandien pizzos norėčiau, ta prasme, kaip skaniai būtų sūrio pavalgyti, bet ir kažkaip visas ir tas praėjo, nes į po to norėdavau pizzos, galėdavau tiesiog augalinės kilmės susisakyti, nes yra irgi pilna pakaitalų, kurie, aišku, irgi nėra tokie sveiki dauguma, bet kartais tokį, jeigu labai didelis noras yra, manau, nėra problemų tiesiog sau leisti. Tai va, taip pas mane visas šitas ir užsisuko procesas, ties mityba. Ir dar labai kažkaip jausdavau nusiniau, kad kažką noriu su mityba daryti, su sveikata, čia pas mane visas tas ilgai dėstęs nuo mažų dienų, kažkaip dėliojos, taip žingsniai studijos, sportas, viskas dėjos, bet jaučiau noriu, kad ne tik pats sveikai gyventi, ką, manau, kiekvienas žmogus turėtų sąmoningas iš savęs norėti, kad galėtų produktyvų gyvenimą gyventi energingą, laimingą. Tai vat pradėjau kažkaip labiau iš šito visą gilintis ir galvojau, kad aš noriu išskleisti visą tą žinutę tiesiog. Ir tada taip atsirado, kad tų žmonių dar labiau atsirado aplinkoj vegetarų, veganų ir tokie visokie pasiūlymai pradėjai, nors pradžiai atsimenu, pradėjus domėtis, ten prisijungiau prie Lietuvos veganų grupės, kuri dabar vienyje 24 tūkstančius narių ir tas skaičius labai ženkliai auga. Vasarą tikimės jau, kad bus 25 tūkstančiai, nes tada bus kaip 5 metai toks jubiliejus grupės. Kažką planuojam daryti renginius ar akcijas kažkokią savaitę. Ir aš atsimenu pačioj pradžiai savo, ten pirmį mėnesį prisijungiau prie tos grupės. Ir skaitau komentarus, kaip ten žmonės diskutuoja ir galvoju, eina savo, ta prasme, kiek pykčio pas jūs, kiek agresijos, ta prasme, kiek to nepriėmimo kitų žmonių, nemeilės ten. Nes man vien, aš pavyzdžiui, stengiuos, kad būtų tolerancija visiems, nes vien tas pasakymas mėsėdis, tu visą valgys, kitą žmogų žaidžia realiai. Ta prasme, jis nėra visą valgys, jis valgo tik gyvūninės kilmės produktus realiai, tam tikrą rūšį ir taip tokie pasakymai kandus. Tikrai neprideda ir į tą veganų pusę tos, kaip naudos ir tokių karmos taškų draugiškumo. Tiek tam žmogui nėra malonu. Tos vat, prasmės netenkama. Jo, ir aš vat, buvau ten atsimenu, iš pirmo įsijungiau tos, kad net nemestų man post iš kurios grupės. Galvodau, kartai sužeisiu, aš paskaitysiu ir dar ten pradžiai neįrašydavau nei ką. Bet tada kažkaip visiškai galvoju, ne, ten kiek betvarkės ir panašiai visiškai. Aš išėjau iš tos grupės, galvoju, ne, čia man ta prasmė ne vieta tarp žmonių, aš galvoju, būsiu savo rate, tarp savo draugų, ta prasme, ramiai, be pykčių kažkių, be konfliktų su tai žmonėm. Bet po kažkurio laiko vėl prisijungiu ir ten taip gavos, kad mane apklausė, ten yra tokia rubrika Lietuvos veganų veidai, apklausė tai rubrikai, ten savo istoriją pasidalinau, kaip aš visą tą judėjimą suvokiu, kaip tą, kokią naudą galima iš to duoti ir man pasiūlė tapti administratorium tos grupės. Tai va dabar ten ir administruoju daug to laiko tas netema, ten kažkokius padarom akcijas, prizą laimėt konkursus, diskusijas. Tad iš šitą užsisukau veiklą, paskui pradėjus gilintis tos mitybos planus, pamačiau, kad Lietuvoje tokių specialistų realiai kaip nėra, kurie sudarinėtų planus, yra keli, bet ten jie gal kiekvienie nesiorientuoja vieni tai, o kiekvienie labiau gal ten su moterim dirbo, aš pagalvojau pats kaip sportuojantis aktyviai ir gyvenantis visą laiką, pagalvojau, gal noriu į tą kaip su sportu tą visą suderinti ir gal vat vyram, vaikinam visą tą perteikti informaciją, nes daugumai asocijuojas, kad čia vyriškumas, ta prasme, o čia man mėsos, ta prasme, reikia būtinai. Nu čia kompleksas, žmogaus. Ja, čia ego, tas, ta prasme, veikia tik labai stipriai, ta prasme, galvojimas, kad kažko kaip medžioktojo, gal toks instinktas įsijungia kažkas, bet po to, kai pasižiūri, kad tikrai nėra tai būtinybė ir pasižiūri. Aš žinok, vadovausiu tokiu principu. Ko aš pats negalėčiau nužudyti, aš to nevalgau. Tai va būtent, pavyzdžiui. Žuvį aš galiu nužudyti. Ir žudžiau, tu pasim gaudėjau. Žvejota, ne? Jo. Ir nukirs galvą, galiu viskas okei. Bet ne taip jaurė, gyvybė, ne, jo, ten karviai, kiauliai, vištai, dar kažkam aš negaliu. Ir žinai, tie tikri vyrai kieti. Ja, aš ir bažėčiau, kaip imk, jo, imk peilį, nueik. Galėtum? Nu, vienas iš šimto galbūt galėtų, žinai. Kažkas galėtų, manau, nes jie kai kas žmogų gali, juk ta prasme. Taip, yra ir tokių gyvulių, žinai, pas mus. Tai va, ir pagalvoji, kai parduotuvė eini, tu ten prato žiūri, nieks negalvoja, kad čia gyvybės kažkada buvo atimto, žiūrim ten, o čia to, tas skyrius pieno, maisto produktų, žuvies skyrius. Žinai, aš neturiu prieš gyvybės atimimą kitų masteliu. Prieš tai, suprantu, buvo sunkus laikai, šiaurės žmonės, jie nieko neturėjo. Bet jie valgydavo vieną ten karvę, mamutą, buivolą, kartą ten į mėnesį arba į tris. Mes dabar ryjam. Kiekvieną dieną po kelis kartus. Kiekvieną dieną po kelis kartus. Jo.
vien tik tai ten, žinai, tokį sluoksnį, ten mokam belink kokius pinigus, specialiai auginamą karvę tam, kad jie nužudyt. Nu kosmosas, hebra, tiesiog kosmosas. Jeigu mes pažiūrėsim į tas pačias vištas, nu, jos natūraliai neužaugo iki tokių dydžių. Jos šiaip jų gyvenimo trukmė 20 metų, o jos taip. Mėnesį su pusę gal kažkur taip. Tiek ten hormonų prišėlė, kad jos taip staigiai užaugo. Ir jos vietoje stovi. Uh-huh. Ir suspausta ten tose narvuose, ten žiūrų realiai. Ta kiaušinių pramonė irgi, ta prasme, ten jos laiko tokiam ten sąlygom ir dabar tokia akcija vyksta, kad dauguma net tokių firmų, kuriam, kaip sakyti, kiek ta rūpi gerovė, neaišku, bet jie gal taip tą vardą nori savo pagerinti ir prekybos, ten tai ir Lietuvos, ir Rimi, ir Maxima, ir kiti gamintojai atsisako tos trečios rūšės vištų kiaušinių, kurie tam tom žiūriausiam sąlygom yra auginami, kur ten visiškai suspausta. Čia respektas. Nu, taip, kažkiek pokyčiai vyksta, nes jie irgi reaguoja į visuomenės, į tos protestus, visus į aktyvistus, tai tokie pokyčiai vyksta. Nu, aš dabar valgau kiaušinius du. Nu, labai retai kada trys į dieną, bet aš stengiuosi pirkti kiaušinius arba ekologiškos, arba tuos, kur parašyta ant dėžutės, ten, kad laimingų vištų kiaušiniai, kurie bent jau turi laisvę, žinai. Ne, tai tas pasirinkimas visą laiką yra, ta prasme, tarp, kaip sakant, dviejų tokių galima rinktis vieną, kuris mažiau uždaro žalos ir gyvūnam, ir mažiau pačiam realiai daro žalos, nes tos sąlygos skiriasi, ir aišku, kaina skiriasi tų produktų. Taip. Kažkada prieš gerus metus jau, žinok, važiavau su Povilu, Povilą, jeigu tu žiūri, Povilas Sekutis, Only Good Vibes. Važiavome su automobiliu su juo ir kalbėjomės, žinai, būtent apie mėsą, sako, jis irgi vegetaras arba veganas, dabar bijau sumiluoti. Ir jisai sako, pas mus daug žmonių galvoja, kad jeigu mes norim pakeisti pasaulį, reikia pradėti nuo savęs ir tai yra nesąmonė, ką aš vienas padarysiu. Ir jisai man tokią frazę kala, jeigu tu galvoji, kad pradėjęs nuo savęs, tu nieko nepakeisi, jisai sako, tu esi visiškas arba idiotas ar net taip, grįžtai, ne? Labiau išsireiškis, arba debilas. Ir aš taip savyje galvoju, ką tu čia nusišneki, žinai. Sekančią dieną, po savaitės, po mėnesio, po trijų, lemba, okay, žinai, pradėsiu nuo savęs ir faktas. Jisai buvo visiškai teisus. Tarsi, aš neverčiu, kad tu būtum toks, aš neverčiu, kad jisai būtum toks. Aš tiesiog, žinai, tą darau. Ir va tas, kai kada pyktis, žinai, iš tų veganų, kur ten įnešys, toks reidžia, aš to nesuprantu. Man tai neskundo, kad jisai valgo. Man iš tikrųjų, nes pavyzdžiui, tas žmogus, kuris pyksta, nu tas veganas, tarkim, jisai visiškai užmiršta arba ignoruoja tą faktą, kad jis prieš kurį laiką pats tai darė ir net nesusimąstė ir negalvojo ir apie tos veganus gal tokią pat nuomonę turėjo, tai kokį jis į teisę realiai turi pykti. Ant to kito žmogus, kuris taip elgės, gal kuris dar yra savo procese, kuris nedaėjo gal to kito laiptelio. Gal jisai rytoj pabūs, jo, gal jisai rytoj susimastys. Taip, tai jam gali tiesiog, aš manau, kaip pavyzdžių būti, nes aš irgi tą visą žinutę kaip skleidžiu, mandau iš mokslinės pusės, iš renginių pusės, nes nesinori per prievartą, nes pradžioje atsimenu, kai pradėjau, taip, ego tokia lindo ten, o, aš pakeičiau mitybą, atrodo kažkoks laiptelis geresnis iš kitus, bet nevelnio. Tai tik tais viena dalis, ta prasme, visoje visumoje mūsų. Ir tu gal jis kažkur kitur kažką gerą daro, gal jis taukoja labdarai, gal dar kažką, tai manau, kad teisti kitų mes neturime teisės, kaip tik reikėtų būti, pavyzdžiui, tiesiog gali kažkokią sėklą numes, dokumentinį filmą parodyti, knygą gal kažkokią parekomenduoti, savo pavyzdžių, kaip jautiesi, kaip atrodai, manau, nuo to reikia pradėti, nes toks perdėtas kišimas kitam žmogui, nesvarbu apie mitybą, aš pastebėjau, kiekvienai žmogui, jeigu jisai pamato, kad tu keitiesi, ar draugas, ar pažįstamas, jis nori tave, ateik čia atgal, kur tu eini, taip. Tu keitiesi, mes jau nebepanašus, ta prasme, tai čia su mityba irgi tas pats, nes man, pavyzdžiui, ir šeimoje, ar giminėse, ten būdavo, pradžiai tai ten labai ten žiūrėjo ir keistai ir reguodavo ir ten tų replikų kandžių būdavo ar panašiai. O dabar man tai sakė, kad mirsiu. Tiesiog ne ta žodžio prasme. Taip, tėvai čia ar kas? Artimieji, jo, labai artimas ratas žmonių. Sako, mirsiu. Kaip tu reagavai? Šaltai. Nu, sako, okay, susimatysiu. Kas greičiau, ne? Ja. Nu, man gal, kad mirsiu, ne, bet sako, kaip tu atrodo ir dabar sulysęs, sukūdęs, bet aš gerai jaučiuos, pas mane tas kūno masės indeksas atitinka visas normas ir to svorio netūksta, nes visuomeniai kita dar labai didelė problema pas mus yra, tai nutukimas tas, kuris kyla ne vien dėl tų augalinių, tų gyvulinių produktų, bet ir dėl to viso junk foodo, dėl to cukraus. Ir Lietuvoje gal kažkur pusė, gal dabar ne pusė, bet pusė žmonių yra nutukę. Amerikoj ten iš vis du trečdaliai. Nu, ne nutukę, o turintys antsvorio, jo, nereikalingų kilogramų. Taip. Amerikoj tai iš vis dar didesni tą rodiklį, bet
ir ateina pas mus visas tas, ta prasme, tai greiti maisto restoranai, visas tos užygos, nes tas atrodo greitas gyvenimas ir maistas nurašomas į tokią antrą pusę, kad čia tas nesvarbu, bet jeigu tavo mašiną kažką kitą įsipiltum, tai ar tu važiuotum kokybiškai. Matai, čia bullshit istorija. Neturiu laiko, reikia greit kažką užkasti. Jo, tai daugumas žmonių girdžiu. Neturiu laiko pasigaminti, neturiu laiko tą, bet aš galvoju, tai kas jūs tam tokie per verslininkai, pasaulinio lyginio žmonės, kad tokiam dalykui kaip maistas negali skirti laiko. Nusipirtų tą batonėlį, nusipirtų maišelį su riešutais. Tu tiek daug energijos, vitaminų, mineralų, visko gausi, kad tu negausi būtent, šitos sušiktos hodogos, submarino, picos, dar kažkokio tai šlamšto, žinai. Man, žinai, labai nepatinka iš tos pusės veganai tie, kurie sako, kad aš nevalgysiu mėsos, ant to nevalgysiu, bet aš taip ieškosiu alternatyvų. Perka sasyskas įvairias. Bet argi ne visa prasmė, kad tipo, kam tu taip nori tos mėsos, tu taip nori pajausti skonį tos mėsos ir tos sasyskos, kad tu perki sasyską iš sojos. Arba supranta veganizmą kitaip, kad dabar, tipo, žiūrėk, cukrus yra okei, tą kolą galiu gerti, tai yra vegetariškai veganizmas. Jo, čipsai, ten tarkim, dar kažkas. Palauk, veganizmo esmė yra... Platesnė yra, manau. Sveikata, tai yra gamta, o čipsai ir visas tas šlamštas, junk foodas, tai nėra sveika. Aš kaip sakau, tie žmonės, kurie pradeda maitintis ar vegetariškai, ar veganiškai, ir labai dažnai propaguoja tą junk foodą, nesakau, kad jo visiškai manoma išvengti pas visų, bent minimaliai čia pasitaiko, ir manau, čia nei tą reikia orientuotis, jo, bet tie, kurie visiškai ten sako, o čia man sveikata nerūpi, man zim, tai aš manau, kad jie dar didžiausiai yra priešai to viso atspindžiai. Taip. Nes jie po to ar vaikščia ten išbliškia, ir jų tie rodikliai būna blogi. O dėl ir krenta, alpsta. Ir krenta, jo, alpsta. Ir jie tokie pavyzdžiai, kurių po to visuomenė gali skitojų, šio veganai tokie nusilpė ir panašiai, bet tu jūs pažiūrėkit, ką jie valgo. Nes, o dėl tų kalbant, kaip sakytų, dešų, ten sūrių, tai aš nemanau gal, kad tai yra toksai blogas darysas. Aišku, visų pirma, tai yra labai geras verslas ir niša, nes dabar pieno pramonė, ta augalinio ten milijardais, ta prasme, procentai ten šimtais procentų per metus kyla tų mėsų, ten visų pardavimai irgi stipriai labai auga. Ir net kai kurie ten tie gyvūninės kilmės produktų gamintojai pereina į tą, nes čia mato nišą. Taip. Ir ten gali iš ten už kelių šimtų gramų ten tą pasidaryti, ten tokias labai geras kainas. Tai vat iš pirma yra verslas, bet iš kitos pusės manau, kad gal geras dalykas yra tiem žmonėm, kurie yra prisirišę prie to skonio, labai prie to jausmo, prie kaip bet valgo. Kas pavers iš sojos mėsą? E621 ir visi kiti. Taip, ta prasme, yra sveikesnių kažkiek alternatyvų, labai reikia skaityti tas sudėtis, aišku, reikia ir nusimanyti visų pirma, bet manau, kad kartais į tokį žmogus yra į tam pereinamą laikotarpį, jeigu... Tikrai taip, sutinku. Jo, jeigu labai sunku, nes ir grupiai būna, arba asmeniškai kažkas, kai sudarau mitybos planą, ten prašo, kad daugiau kažką iš tofų įtraukti, gaminių kažkokių ten, ar to pačio pieno, kad norėtųs jogurtų, nes... Nėra sunku, kai mes visą gyvenimą valgiam tartėm, pavyzdžiui, pereiti prie kažko kito, nors tu gali darytis, pavyzdžiui, kepsnelius ten iš avinžirnių, iš tų lešių, tiesiog reikia kūrybos, vaizduotis, receptų ir panašiai. Aš kada perėjau, aš galvojau, kur čia pavalgyti dabar mieste? Atradau tiek daug vietų. Vilno, taip Vilniui. Zotar, pavyzdžiui. Jo, falafeliai. Falafeliai. Aš vienas mėgstamiausių mano. Kebabas. Sėdim kažkada su drauge, aš užsakau kebabą ir jai nepasakau. Su kuo, ne? Su kuo? Jinai įvinioja jį, nu, sakau, kaip? Nu, sakau, gerai, nu, tai sakau, čia mėsos vapščiai nėra. Ta prasme, nu, sakau, čia visiškai nėra mėsos, čia falafelis. Kas yra falafelis? Nu, sakau, vinžirniai. Geras, nustavo. Netspėjom. Po to dabar labai dažnai valgom radharaniai. Neįtikėtinė, ten yra toks... Ten rytietiškų, jo, ten rytietiškų, tas, jo. Bet ten vegetarams. Užsakiau, bet yra ir veganiško alternatyvų, taip. Jo. Buvo gimtadienį, žinai, užsakiau į namus maisto iš tenais, atvežiau tokius irgi kukulius, ten iš paniro sūrio ir špinatų. Tėvas vinioja, žiūriu, patinka jam ten ryžiai, žinai, daržovės, nu sakau, kaip? Nu sakau, bliamba, super, sakau, žinai, iš ko padaryta? Atspėk, nu ne, nu sakau, čia tiesiog sūris ir tas. Žmonės supranta, kad iš tikrųjų tai gali būti skanu ir sveika. Čipsai skanu, bet tai nesveika. Reikia tą visų pirma nusistatymą, pavyzdžiui, nes kai kas ten eina į tokį nusistatymą, o čia man bus neskanu, nes čia nėra tarkim mėsos ar kažko nesipratė, tiesiog yra žmonės. Labai dažnai girdžiu atsikalbinėjimą, kad aš neprisivalgysiu, be mėsos aš neprisivalgau. O tu esi įvyniojus pilną puodą grikių. Ne, nu tai sakau, pamėgyk, ta prasme, energijos atžvilgiu čia... Bet... Tas sotumo jausmas, realiai, iš kur kyla, jis iš angliavandenį vis tiek yra dedamoji dalis ir pas tų, kas visus produktus valgo ir pas tų, kas augalinė. Taip. O ne vis, pavyzdžiui, ne ta keto dieta, tai nebus vien baltymai ir rebalai, nes vis tiek angliavandenį daugumą, pavyzdžiui, sudaro tą didžią dalį. Tiek
Pakalbėkim apie plačiau šiek tiek apie alternatyvas. Kokias sūrio alternatyvas tu siūlai arba rekomenduoji draugams, klientams? Sūrio alternatyvas? Sūrio arba pienui? Aha, nu tai pieno aš rekomenduoju, aš gal sojas, bet patarčiau, nes kaip ir ta soja irgi visokių, ten tu yra nuomonių, bet tikrai jinai nėra žalinga. Aišku, patartina ją vartoti yra ekologiška ir kad būtų be GMO. Ir tikrai galima pamatyti ant pieno, ten rašo no GMO ar ekologiška mūkį, kad užauginta. Tai aš gal šitą rekomenduoju, nes vis tiek tų ir baltymų kažkiek yra, ir dar reikėtų pažiūrėti, kad būtų 12, du būtų pridėta, nes tie reikalingi yra, ir jų trūksta šitų vitaminų ne tik kas augalinė kilmė maitinas, bet D vitamino trūksta 90% Lietuvos gyventojų. Taip. B12 irgi trūksta, bet kažkaip daugumą į tai neakcentuoja. Ta prasme, kodėl čia jums tik tai trūksta, tik jūsų mytybą iš šitų trūksta. Je. O apie tos sūrius aš, ten pavyzdžiui, gaminami yra iš ten krakmolo, kokosų, to pieno, tos aliejaus. Bet yra ir iš riešutų dar sūriai gaminami ir tam, iš vatanakardžių labai eina skanų pasidaryti sūrį. Pirmą kartą girdžiau, yra pirkti parduotuvėse? Jo, jau atsiranda po truputį rimi, gal net yra, reiktų pažiūrėti. O ne, galėčiau po to numes, kur būtų galima sakyti, tikrai labai skanus ir net neatskirsi ją. Ten aš, o tokių gal sūrių ir nebūdau mėgėjęs, bet kai žinau kitų, jis primena kaip tos pelėsinius, kiti labai žinau, mat mėgsta šitos sūrius. Žinai, Pauliau, mano manimu yra dar viena tokia, manau, kad gan plati ir didelė problema, kad daugelis žmonių dabar pasižiūrėjo video arba tampa veganais, vegetarais dėl to, kad tai yra madinga. Jie nesupranta esmės visos. Jie galvoja, kad o, čia jinai nevalgo, čia aktorė nevalgo, dainininkė, žinai, vegetarė. Ir jo, dabar čia ir tarkim iš apie tos aktorius ir Beyoncé čia tas challenge'ą paskelbėme mėsos ir vat Dreikas atsisakė mėsos. Tai iš tikro šunų, kad jie neša tą žinutę, bet ta, pavyzdžiui, tie fanai, kai kurie nesąmoningai gali prie to prieiti ir kažką kitą pakeisti tą visą junk foodą. Taip. Tarkim, ar tos čipsus pradėti valgyti, ar kažkokius tinkreikerius daugiau, nes jei jūs alki, nežinos, ką valgyti tiesiog ir ką, ko žmogus grėbės, kai nežino, ką valgyti greitų angliavandenių, tarkim, ar cukraus, ar kažkokių kviečių, ar donos gaminių, kurie irgi taipogi nėra sveika ir sukelia tas pačias ligas. Ir tą nutukimą visą veda. Po to prasideda problemos, ateina pas daktarą, žiūriu, kad prasti labai rodikliai, klausia daktaras, ką valgai, sako, dabar jau mėnesį nevalgo mėsos, ai, nu tai čia tame ir yra problema, žinai, dabar pradėk vėl vartoti, vėl bus viskas bet, bus ok. Jo, bet kai kalbam apie tą veganizmą, yra dar netiskirta tokia kaip sauga, pilnos struktūros augalinės kilmės mityba, kur yra kropos visos, ankštiniai, riešutai, sėklos, vaisiai, daržovės, žinoma. Ir ten stengiamas, kad nebūtų to aliejaus viso, nes jis realiai aliejus irgi nėra reikalingas, ten tik strebalai. Jokios ten naudos nėra, ten aišku, kepimui tu gali ten minimaliai naudoti, jeigu tau reikia, arba ten orkaitį kepti, gari ar garose kažką virtis, kad nebūtų va, to aliejaus, ta pilna struktūra yra, nebūtų tų saldainių, visų ten tų baltų miltų ir panašiai. Tai va, į va šitą yra orientuota ta mityba, kad ir jį nori sveikatos atžvilgių, ką būtų. Bet jei kalbant apie tą vegano savo, kad tai tas veganiškas maistas labai platus, tai ir tie čipsai, ir kolos, ir sausainiai, ir saldainiai visokie gali būti, ten pasižiūrė, o čia nėra pieno, nėra to, aš galiu valgyti. Taip. Nes ir grupiai ten, pavyzdžiui, ar diskusijos irgi kilo, ten žmonės įmeta kažkas kažkokį nesveiką maistą, o čia radau ten kažkokį dabar ir maksimui, tarkim, tortą, ten veganiškas, dabar jau galima ir maksimui, ir įmyti ten rastų tortų. Ir ten kiti užsipuola, tie tokie, kaip sakant, sveikatos tokie ekspertai ir sveikatos tokie propaguotai didėjai, nors neaišku. Ar patys taip daro. Ar patys taip maitinas ir kokio sveikumo jų mintis visų pirma. Ta prasme, jeigu jis ten tą žmogų pradeda auklyti, tai tiesiog žmogus pasidalino gal. Gal jis neaišku, kad ten kasdien ims ir valgys. Tiesiog pamatė, kam aktualu, kas norės, tas pasims tą žinutį. Labai dažnai daug kas kalba, kad nevalgant mėsos dingsta ta agresija. Nu, pas mane, žinai, nei buvo ta agresija, nei jinai sumažėjo ir padidėjo, bet kai kada mes matom, kaip ir minėjai, atvirštinius variantus, kad nevalgo mėsos, bet tos agresijos tiek, kad ten, žinai. Aha, tikrai sukyla, bet kalbant apie tos, kad dingsta, aš savo pusės gal pastebėjau, kad tapau toks labiau priimantis, kitus mylintis, empatija dar labiau išsivystė, nes kai gyvūnas, jis, pavyzdžiui, miršta, jo, jisai išskiria tą baimės hormoną ir viskas tas persiduoda žmogui, jis niekur nedingsta, nes tas maistas vis tiek yra energija ir kai tu įvalgai gauni viską, ten aišku, tai hormonai su visko ar ta baimė, viską irgi persiduoda tau. O kai žmogus labiau pradeda maitintis to tokio gyvų maistu, aišku, turėtų mažėti saliginai viso to, bet neaišku, kas pa žmogų, kaip ten vidui pasiekia, kaip ten viskas ar gražu, ar ten supuvę, tai to pykčio neišvengiamai žmogus neina tobulėjimo keliu, samoningumo keliu,
Tai tų pykčių priepolių gal ir daugiau iškyla, kaip jis mato, kad kitas čia žmogus kitaip maitinasi ir jam pykčio. Tai kaip jis čia taip gali, juk tai blogai, kenkia planetai, kenkia sveikatai, bet kai tu prie jo prieini per tokią formą, kad to agresyvumo, tai tokį ir tu jam vaizdą sudarai, kad jisai gal galvoja, o šiaip jisai tave mato dar kitaip, nes mes kiekvieną savo pasaulį esam. Taip. Ir jisai žiūri, o čia tie veganai tokie ir po to kyla ir toje viešoje erdvėje tokios diskusijos ir susiejimuose žmonių pasakai ten, o čia jūs tokie pikti, bet nelyginkit palei vieną žmogų, ta prasme, ir ten bus tokių mytybo tik vienas iš tų aspektų. Kalbant apie sąmoningumą, kada pradėjau, žinai, pats nevartot pieno, nevartot mėsos, aš vis tada dar turėjau parduotuvę. Ir papildu, faktas, kad jo geriausiai pardavimai būdavo iš išrūgų, nu, baltymo. Tai populiariausia, aš pats irgi vartodavau, kažkaip apie kitus net negalvodavau. Tai va, amino rūgštis, aš žinojau, kad tai yra gyvulinės kilmės, žinai. Ir supratau, kad tais kiekiais, kurie ten yra pardavinėjama, ta prasme, kokios koncentracijos yra viskas, žinai, kiek visko reikia tam, kad išgauta kilogramą baltymų. Aš nesamoningai pradėjau save kažkaip programuoti, kad reikia atsisakyti, reikia uždaryti verslą. Nu, vien dėl tiesiog nesueina, žinai, man su mano moralės normom. Nu ir galų gale, žinai, priejau prie tos išvados, kad dėl tam tikrų priežasčių, gerų priežasčių ir dar jeigu prisideda tai, kad iš tikrųjų neversinio pardavinėsiu žmonėms to, ko pats nevartoju, ir man, žinok, suėjo. Tai viso vien su kitu suėjo ir aš pasijutau žymiai geriau. Tu matai, Vadimai, mastai globaliau, ta prasme, nėra, kad tu galvotum apie vieną apie verslą, nu, apie biznį, tiesiog galvoji, ką ir duot žmonėm, kokią žinutę nešį, kokią naudą duodi. Nu, tai aš labai nemėgstu tų žmonių, kaip amerikiečiai sako, full of shit, kurie yra. Kurie sako, kad nevalgo, o iš tikrųjų valgo. Arba kurie propaguoja vieną, o daro kitą. Aš tam tokių sakau, kad tikrai aš yra socialiniai erdvėjai, nes čia galima ir tą tokį populiarumą darytis, ties to tikrai. Aš sakau, kad aš nevartoju alkoholio, o mane mato kiekvieną penktadienį prilupusi. Nu, tai pilnas šūdo, tu prasme, tu daug kalbi, nieko nedarai. Ir, pavyzdžiui, dabar aš iki šiol, žinai, turiu tos žmonės, transformacijas, aš darau su žmonėm. Aš jų neverčiu valgyti mėsos, bet aš jiems paaiškinu, kad šiek tiek mažiau reikia baltymų valgyti, negu mes įpratę. Davai daugiau daržovių, davai daugiau vaisių. Pasižiūrėkime į geresnės alternatyvas, į geresnius pasirinkimus. Ir aš daugiau akcentuoju būtent žuvį. Pakalbam apie žuvį. Kokie yra didžiausi priekaištai žuviai? Nepaisant to, kad tai yra gyvas organizmas. Dėl gyvsidabrio? Taip, tam, ką mes gauname masiniu būdu, tikrai kenkia ar tie gyvsidai ir panašiai. Ir šiaip yra apskaičiuota iš vis, kad po 20 metų net nebebūs žuvies realiai, kokiais mastais jinai yra gaudoma. Nes irgi labai populiaru tiek ten Japonijos tentoj kultūrai ir panašiai, ta prasme žuvis. Bet jei lyginant žuvį su mėsą, ta prasme, ką geriau rinktis, tai tikrai patarčiau žuvį. Tuo atveju tikrai geriau, bet aišku, irgi reikėtų ten vieną, du gal kartus savaitį vartoti. Nes yra ir tokios zonos pasaulį, mėlynosios vadinos, kur, kaip sakoma, šių dabar visų neįvardinsiu pavadinimus, bet ten, kaip sakoma, yra tirta ir daryti tyrimai, kad ten gyvena sveikiausi žmonės pasaulyje. Ir jų racioną sudaro ten 90, gal 95% augalinės kilmės ir ten minimaliai žuvies. Vat. Tai vat iš tos pusės ten žalos sveikatai tu didžiąją dalį tavo sudarys tą augalinę kilmę, tai tikrai kažkokių problemų ir dėl to pergyvent, jeigu tu vien dėl sveikatos žiūri, tai dėl to tikrai nereiktų taip galvot, bet aišku, taip žvelgiant ir iš tos etninės pusės ir iš viso kito, tai nėra, bet ir iš mitybos pusės nėra kažko toj žuvy, ko negalėtum gauti, prasme. Tiek tą omega 3 gali gauti iš tų sėklų. Aišku, nors ten yra alų rūgšties, bet jos suvartojant pakankamai, jinai transformuojas. Bet žinoma, turėtų žarnynas būtų visų pirma sveikas ir tas kiekis reikalingas gaunamas. Aš kol kas, žinok, nepribrendau kalbėti apie tai labai viešai ir propaguoti ir skatinti žmonės. Aha. Kaip ir minėjau prieš tai, kad aš turiu tos klientus, su kuriems aš sudarau tą mitybos planą, bet aš akcentuoju daugiau žuvį. Mes kažkaip neįpratę valgyti žuvies dėl tos priežasties, kad mažai, jos nėra. Mes turim jūrą ir mes turim kažkaip labai keistą situaciją, kad mes neturim žuvies. Arba ta žuvis yra tokia nekokybiška ir neskani. Mes dažniausiai kalbėdami apie žuvį, mes kalbam apie lašišą. Aha. Labai sveika, superinė žuvis. Čia irgi toks. Ir 99% jos, kurios mes matome. Marketingas, manau, ta lašiša yra. Yra Norvegija. Sintetiškai užauginta. Vieni sako, gerai užauginta, kažkas matė, kažkas sako, kad iki mūsų nuvažiuoja ten penktos arba trečios rūšies tik tai lašiša, kad patys norvegai pamėgink tipo tenais pavalgyti, ten tipo yra visiškai kitokios kokybės ir skonio. Bet jeigu mes kalbam, žinai, apie pagautą lašišą kažkur, upėse, tvinkiniuose, vandenyne, dar kažkur,
Man atrodo, mano manimo, kad vėlgi kartai kelias dienas, man atrodo, kad derėtų pavalgyti dėl visokiausių įvairiausių priežasčių. Manęs dažnai klausia, jeigu tu sakai, kad reikia daugiau žuvies valgyti, ką valgyti? Nu, aš kažkaip, mano nuomonė, kad reikėtų valgyti žuvį iš mūsų tvenkinių. Mūsų tvenkiniai yra ekologiški. Mūsų šalis, žinai, yra praturtinta tais visais ežerais, ir kur iš tikrųjų yra daug įvairiausių žuvų, ir jos nėra šeriamos visokiais brūdais, jos nėra auginamos tos žuvis. Ir pagavos, žinai, arba turint tėtį žveją, arba draugą žveją, arba tarp kitko, turint... užaugau tokioje šeimoje, kur mano senelis buvo žvejys realiai. Tai aš negaliu sakyti, kad Lietuvoje nėra žuvies, nes aš vaikystėje daug jos matydavau. Ir po to tiek iš tikrųjų kažkaip atsivalgiau, ir po to, kai prasidėjo tos atsisakymas, tai man atkrito jinai labai greitai, nes nei skonis man dėl skonio kažkaip gal pirma atkrito visų pirma, po mėsos. Aš sakau, kad mes neturim žuvies jūrinės. Jūrą turim, žuvies neturim, žinai. Ir po to prasideda vėlgi alternatyvos. Pangasija, šlamštas, tilapija, šlamštas, lašiša, tūnas, šlamštas. Irgi ten tas paprastas. Tūnas, irgi jo, konservuotas. Tarsi, o ką valgyti? Ir gaunasi taip, kad reikia brangesnius produktus pirkti. Menkė, otas, tūnas... Tas kitas, jo, tas tikrasis, žinai. Ir mes pasižiūrim, kad kaina ten, oho, 20-30 ir daugiau eurų. Nu, bet jeigu tu nori, tu prasme, ten tai savaitę kartą du, kalbant apie tą sveikatą, tai va, taip ir užtenka, nusipirki ir turi. Nes visų pirma, ką patarčiau žmonėm iš tikrųjų atsisakyti, tai pradėti nuo raudonos mėsos. Nuo raudonos ir rūkytų ten tų gaminių, nes net pasaulio sveikatos organizacija, nežinau, ar girdėjai, kad kancerogenai priskiria. Raudoną mėsą? Taip, raudoną mėsą priskiria, taip. Ar tas faktas jums, kad nors sako, ar ne, tai nežinau, bet jei prilyginamas tas maistas, kurį daugumą kasdien valgo, tai pačiai kategorijai kaip cigaretės, tai manau vertas susimastyti. Aš rekomenduočiau, žinai, pabandyti savaitę ir pažiūrėkit, kaip jūs jaučiatės. Pirmiausia, nėra kažkokio spaudimo ar tokio pasiūlymo, viskas turėtų iš pačio kilti. Yra noras vidinis kažką naujo pažiūrėti, kaip čia iš tikro jaučias, ar yra ką valgyti. Arba patarčiau net per tą savaitę ar ilgesnį laiką nueiti kavinės pažiūrėti, vat, ką galima, taip, kokia įvairovė yra. Aš pasivėjau vieną dalyką, kad dabar, vat, pavyzdžiui, esant netgi veganui arba prieš tai, arba dabar vegetarui, susitvarkė mano žarnynas. Mano žarnynas veikia tiesiog pagal laiką. Aš man tas ryte, pats visiškai. Jisai tiesiog sako, viskas, nesvarbu, kūrasi, ką valgė, viskas. Tiesiog neįtikėtin dirbo žarnynas ir aš nepamenu pilvo skausmų. Gal per tą pusmetį buvo... Nu, gal vienas, galbūt du kartai, kada skaudėjo pilvą dėl maisto kažkokio tai dar kartą. Man dirbti iš tikrųjų ir to žarnynas sustverkė, ir apskaitai sveikatos problemos dingo kažkokios lygos, tokie negalavimai, miego kokybė sustverkė, energingumas toks pastoviai. Aišku, aučiu, jeigu ir to maisto daugiau pavalgau, aš apsungstu, bet jis man daug greičiau susivirškino, vis tiek realiai. Taip, bet gaunasi, kad tu tada valgai ne tiek, kiek tau reikia, per daug. Jo, taip, bet taip pasitaiko tokia vienintai, bet jis saikingai, jaučiu, aš sotus, baigęs, tai man labai greit viskas susivirškino ir aš vėl toliau galiu darbuotis, kažką aktyviai veikti. Nes privalgai, ten privalgai kažką daug ir ten po to gulėti, tai čia, manau, ir laiko švaistimas. Ir tas maistas tampa, nežinau, ne kaip kūrų kažkokio, kaip našta tiesiog. Nu, prasmės netenki. Tu valgai tam, kad būtų energingas, žmonės to nežino. Pavalgai, energijos trūksta. Ta prasme, tu tiesiog darai kažką. Manau, kad reikėtų stebėti save sąmoningai, ta prasme, kaip tu jauties pavalgęs vienokį ar kitokį maistą, ar gal tada automatiškai tu pokyčių norėsi vesti savo gyvenimą. Mes visi puikiai žinom, kad prisivalgęs prieš miegą, žinai, majonezo. Jo, ir nu, faktas, kad mirsi tu naktį. Atsibundi ryte. Švarai išmiegosi ir džiavins ryte. Ir... Ateina vakaras, visi nori ryt ir vėl prisiryto majonezo, žinai. Ir tu toks kaip gyvulys nemąstantis gaunas. Tai maistas ir yra, kaip tas, mes viską dėl ko gyvenime darom, nu, dėl jausmo, dėl emocijos. Ir kažkokius patiekalus siejam su kažkiu pasibavimu, su draugai, su kažkokiu filmuku, bet aš patarčiu, kai valgai, tu tiesiog emi ir sąmoningai valgai ir kažką nesikoncentruoji. Aišku, noris tą laiką efektyviau, ten kažkokį podcastą gali įsijungti audio paklausyti. Tada tu koncentruosios maistą, valgys ir ten eis kažkokią informaciją, gausi kažkokių žinių, bet kad nebūtų, kad tu maistą valgai, kai, nu, kai kažkoks robotas ar ne, kai ne žmogus kažką krauni. Tiesiog, jo, nesąmoningai, nei to skonio nejusi, nei tas sotumas tau ateis vėliau ir ten būsi po to persigdėlis. Ir koks rezultatas, jokio. Atėjo labai keistas pas mane toks momentas, kada, bet čia jau kada pradėjau sveikai maitintis, sveikiau, sakykim taip, maitintis, čia prieš šiandien metų. Prieš 10-15 metų niekada nevalgydavau daržovių. Nėra žinok, nesąmonė visiška.
pas mane panašiai būdavo. Ten kai kurias mėgdavau, gal tas lietuviškas, ten pomidorus, kažkokius agurkus. Nes druskos įsivarydavo bele kiek. O dabar pamačiau, kokia įvairovė, tų tapsime daržovė ir koks skonis, ar kaip jos galima pasigaminti įvairiai, pasitroškinti visai, pitroškinius dėti. Ir... Pas mane skonis atsirado tada, kada aš nustojau valgyti dideliais kiekiais tos čipsus, žinai, kotletus, tai va, kur kilogramai druskos. Skonio receptoriai atbukė yra, o po to pamažu normalizuojasi. O dabar, kai pradėjau nevalgyti mėsos, tai druska sumažėjo, nes nu, kepsnys, druskos normaliai, žinai, privarai. Ir dabar dar daugiau skonio. Ir, pavyzdžiui, koks troškinys iš daržovių, lešių, grikių. Ir jeigu daržovis šalia, nu man tai yra tiesiog kosmosas. Aš suvalgo, aš labai gerai jaučiuos, man skanu, aš prisisotinu labai gerai. Žinai, Pauliau, manęs labai dažnai klausia, taip, tau 30 metų, kada vaikai, žinai, kada vaikai? Ir pasąmoningai aš suprantu, kad kol kas jų nėra, arba jo vieno, arba kelių nėra vien dėl tos priežasties, kad aš nežinau, ką su jais daryti. Ir man atrodo, kai kuriais klausimais aš pastebėjau, jau pastebėjau, kad tojo podcastuose klausi, labai tu rūpi tą temą. Taip. Ir kai kuriuos klausimus aš, į kai kuriuos klausimus jau turiu atsakymus. Ties auklėjimo, ties tuo, nuo, žinai, ką daryti. Bet iki šiol netrandu to klausimo, kada tau paduoda vaiką, auklėk, daryk, ką nori, maitink. Ir kada vat, mes prieinam prie tos vietos, kada jam ten, nežinau, kiek 10 mėnesių, 12 mėnesių, kada mes pradedam virti veršiuką ir kaip maitint mėsą. Aš vat iki šiol neturiu atsakymo, ar tikrai to reikia. Vaikas negali, būdamas 10 mėnesių, pasakyti, valgysiu ar nevalgysiu. Nes vaikui realiai iki metų ir net iki dviejų net gali būti vien mamos, iki metų gal su pusę, mamos pieno vien tik realiai ištenka, ir ten visos medžiagos yra ir viskas. Ir ten tas košytas, ten tos visokius mišinukus, daržovės, vaisius, ten vėliau galima duoti skropas. Nėra tos būtinybės. Bet supranti, ir gaunasi tais dalykas, kad mes tipo, kodėl mes valgom mėsą būdami 15 arba 20, nes aš nuo vaikystės valgo. Kodėl tu nuo vaikystės valgo? Nes mama maitino. Iš kur mama žinojo, kad tau iš tikrųjų tos reikia mėtos? Jo. Ir realiai, aš ne... Žmonė turi daug klausimų, į kurių atsakymus turiu negaus. Čia kaip ir visi įpročiai, ta prasme, kokioje tu šeimoje augai, ten ir pereini didžią dalį ten tų įpročių. Ir tiek ties mitybos, tiek elgesių kitose veiklose realiai. Bet kalbant apie, jeigu tu galvoji, kaip reikėtų maitinti, prasme, vaikus, ar maitinti tokių maisto augalinių daugiau, tai visos tos organizacijos sveikatos, tiek pasaulio sveikatos, tiek Amerikos dietologų, kuri labiausiai pripažinta, tiek Europos gastropologų pripažįsta, kad augalinės kilmės mitybos tinka tą mitybą visoms amžiaus grupės, visiems žmonėms, bet ten yra toks įskirtas, kad jeigu yra užtikrinama visos reikiamos medžiagos, yra pastoviai prižiūrima, nu jie šitą parašo, kad apsidraustų ir pilnai jo suprantu realiai, nes tokios grupės kaip nėščiosios, tarkim, ar vaikai, jie vis tiek yra labiau pažydžiami ir jiem reikia kitokių tų maisto medžiagų kiekio. Ten daugiau reikia ar to pačio baltymo nesvystos ir kai kurių mineralų daugiau, kai kurių mažiau truputį. Tai vat iš šito visą labai reikia atsižvelgti. Man, žinai, labai erzinant dar tą situaciją, kada nešia moteris sako, nu, aš čia priaugo tiek ir tiek kilogramų ir susturėjau, bet čia tipo aš vaiką auginu. Ir davai pasižiūrim, ką valgai. Ir prasideda tiesiog rymas. Nu, vat mano organizmas sako, kad aš noriu torto. Mano organizmas sako, kad aš noriu ten pizzos, burgerį dar kažką. Visas šitas kilo, nes pas ją sumažėjo tos veiklos gyvenime realiai. Paskui jinai tas išeina atostogas, dekretinės, nebedirba, nėra ką veikti, ką veikti, ten laikas miega ar dar kažką ir valgai tą maistą ir kažkaip tą laiką stumi, kaip sakant. Bet tai, kad vyksta žindimas vaiko, kad tu tuo pačiu šlamštu, žinai, buvo ir tą vaiką, jo. O dar prieš tai, kai buvo nėščia, tu buvai tuo šlamštu. Tai čia labai prieš tą planuojant turėti savo atžalą ir labai reikia žiūrėti, kaip tu gyveni iki tol, tiek su maistu, tiek su psichotropinėmi žmogus vartoja. Nes viskas tas persidada, dar po to nereikia stebėti, ten kažkoks apsigynimas būna ar dar kažkas. Pakalbam, Pauliau, apie sąmokslo teorijas. Vieni sako, kad tai yra tiesiog sąmokslo teorijos ir viskas, bet iš tikrųjų, tai jeigu taip labai gerai panagrinėjus, tai yra didžiuliai verslai, pieno verslai, mėsos verslai. Jeigu dabar, pavyzdžiui, visa žmonėje taptų bent jo vegetarais, tai įsivaizduoju, kiek restorano, kiek tinklų pasaulinių užsidarytų, kiek trilijonų mokesčių nebūtų sumokėta. Tai yra net paskaičiuota, ten Amerikoje visi kažkaip perėtų prie augalinės. Aišku, kiek užsidarytų visko, bet kiek kitų aspektų atsipirtų tiesi sveikatos atžvilgių, tiek visų pirma ties visa mūsų gamta, nes juk yra kertami ten nežmoniški kiekiai ten tų tatogražų miškų vien tam, kad auginti gyvūnus. Arba kad auginti ne gyvūnus, o kad auginti maistą gyvūnams. Nes taip. Pavyzdžiui, Amerikoje sojos pupelių suvartojama, tik 2% iš viso yra skiriama žmonėm, paskui ten 20% kažkur yra ten tam kūrui, o visas kitas nueina gyvūnams.
ir apie ką mes valgomai norime pasaulį, kad būtų taika ir ta prasme, ir kad visi toj gausoj gyventų, kiek žmonių badauja. Ir tas visas maistas, kuris nueina gyvūnam, galėtų būti skiriamas jiem, tam tos kropos ir visas kitas. Kiek kukurūzų suvalgo karvės. Kiek kukurūzų, karves. Taip, taip. Ir žmonės, žinom, kiek vandens, ta prasme, gėlo. Taip. Ir žmonės nesusimasto, kad karvė niekur gyvenime nerastų kukurūzų ir pati nevalgytų jų. Ir jai net nereikia. Jai nereikia, jinai privalo valgyti žolę. O žolė yra brangi ir jos išlaikymas yra brangus. Ką padarom, o žiūrėk, genetiškai modifikuoti kukurūzai yra super, pigiau, greičiau, šeriam. O kad, koks galutinis variantas mėsoje gaunasi, ne, mes neįsivaizduojam. Ir tai, kad mums rytai ten greitojo maisto restoranai sako, kad čia yra 100% jautina viskas, čia ten, yra okei. Okay. Su malta ten viskas, bele kaip ir viskas. Mes neįsivaizduojam, kas ten per šlamštas. Bet jo, apie tas į teoriją, sąmokslo kalbant, tai dabar čia, kaip sakant, ta, tokia, nu, ta žinia pradeda plist. Realiai apie tos tiek apie tos farmacijos verslus, tiek apie tos gyvūninės kilmės produktų verslus, nes ten tokia yra milijardiniai verslai, kurie realiai valdo pasaulį ir stumdo tos politikus ir viską. Ir tos įstatymus ir tie tyrimai moksliniai kiti yra užsakoma net ir Amerikos, ten pavyzdžiui, diabeto asociacija ten remia ar kažkokia ten įmonė, kuri ten ar pieno, ar ten kažko visiemo, tai ko norėtų, prasme, kad ta informacija eitų ir neįsklistų, nes tie tyrimai jau apie tą žalą sveikatai gamtai jau pradėti daryti prieš 40-30 metų, bet va to žinutės dabar tik plačiau pradeda sklisti, nes turim internetą visą gali, o jo pagalba žmonės gali labiau viską sužinoti ir prieiti prie visų tų kanalų, kaip sakant, nebeužblokos. Ir ta žmonija bunda realiai ties, ties šito dalyko, ties kitais. Nu, žinai, žiūrėk, pavyzdžiui, visi tampa augalinės kilmės vartotojai. Mhm. Sumažėja sveikatos problemų. Uh-huh. O tai ką darys visos didžiosios kompanijos? Taip, ir taip, čia ir sveikatos biznis yra labai didelis. Didžiulis. Žmonės nesusimasto, kiek tablečių yra parduodama, kiek, kokia yra savikaina ir kokia yra kaina to, kiek yra į medicinos įstaigų, gydymo įstaigų, kurios yra tiesiog išlaikomos būtent tų nutukusių žmonių, būtent taip, tų problemų. Taip, aš jau praeitą savaitę buvau ten Kauno klinikose pirmą kartą, jau ten draugė, jinai praktiką atlieka ir jau ten padėti jį pakabinti, ten paveikslus ir aš vien įėjęs į tą patalpą, man taip negera realiai pasidarė, ten tas kvapas, tie žmonės, daktarai ten jauties, kaip sakant, kaip kalėjime kažkiam savotiškam, nes tu ten esi toj sistemai, jeigu tu pat savim nesirūpini, jie tavim pasirūpins, bet kai jie pasirūpins, tai jie problemas neįspręs, tiesiog slopins. Slupina, sako, kad reikia gydyt, atneša belenko, nu, tiesiog pasibaisėti nuo maisto. Tai jo, ligoninėse maistas tai tragiškas, čia dabar jau buvo, nes jinai tyrimas darytas ir ten keliavo po tas visus Lietuvos ligoninės ir žiūrėjo, kad žmonėm paduodama. Tai aš manau geriau, jeigu ten kelias žmogus dienas būna, tai jau geriau ten savo maisto atsinešti arba iš vis nevalgyti. Daugiau naudos bus negu... Geriau obolį tegul suvalgo. Negu ten valgyti ten tą šlapenką kažkokią arba toną, ten kaip sakai. Tai yra tiesiog wow, bet ir pats pateikimas. Šlapenka, perlinės kruopos, batonas ir sviesto. Nu, tai nėra maisto, čia kiaulė ir tai geriau valgo. Dar, tarsime, miksas visko, iš vis ten puvimas tiesiog gaunas, viską tą suvalgysiu. Aš esu gulėjęs ligoninės 2013 metais, meningitus ir gau, žinai, ir šalia manęs gulėjo žmogus, kuriam buvo leidžiami vaistai kraujo skystinančiųjų. Ir jam visi atneždavo mano košės, uogienė, balta duona, žinai, visi tie greitieji angliavandeniai, visas tas cukrus. Tai trūksta žinių iš tikrųjų, ta sveikatos sistema, pavyzdžiui, gydytojai apie mitybą, iš vis ten pas jos yra to kurso, tiek minimaliai tų žinių gauna arba iš vis nėra kitose programose. Tai ką kalbėjo, žmogus, kai galvoja apie mitybą, o čia gydytojas nusimano, ar ten, kai spaudojate pasisakymai būna, tai man joka kelia realiai. Ir visų pirma pažiūri, kaip tas gydytojas atrodo ir visų pirma, ką jisai kalba. Taip. Ir tom pasenusiam žinim savo vadovaujas, tai va, tai aš ir rinkausi iš tikro tą visuomenės sveikatos rytį, ką ir studijuoju ir baigęs ir toliau tiesiu, kad visą galima daugumą tų problemų prislopinti ar įspręsti per tiesiog gyvenseną, per mitybą, per miegą, per sportą, per emocinę tą visą būklę. O ne kažkiek daktarai ir kažkokios tabletės turi mūsų sveikatą atsakyti. Mes patys atsakingi ir tie genai ten lemia minimaliai realiai. Matai, daugelis galvoja, kad jeigu mums kažkas atsitinka su sveikata, tai tik išorė. Bet tai, kad didžioji dalis visų problemų gali būti būtent dėl to, ką mes kišam arba kišom. Ok, dabar suvalgytas tai, kas jis to nieko nepadarys. Dabar suvalgytas lašinys, barbekiu, šonkauliukai, dar kažkas nieko nepadarys. O 10 metų vartojimas, o 20 metų vartojimas. Tai va, viskas ir prasideda, ta prasme, kai taps reina tas 40-50 metų ir pradeda tie infarktai ir viskas eitų. O Lietuvoje tai iš vis, paliai statistiką, vyrai gyvena 10 metų trumpiau,
negu moteris, tai labai didelis atotrūkis nuo kitų Europos šalių. O dėl ko jie taip gyvena? Suvartoja dvigubai daugiau per daug sočių riebalių rūšių, tai būtent iš gyvulinės kilmės cholesterolio dvigubai ar trigubai daugiau gauna. Aišku, ten druskos tos per daug, aišku, ir alkoholis ten po to eina. Judėjimo nulis. Jo, judėjimo mažiau, taip ir ką norėt, kad jie, ta prasme, ilgiau gyventų ir tu, kad to savo įpročius keistų. Ir, taip, ir tas vyresnis amžius ateina ir tos lygos išpuola. O anksčiau ten galvoji, nieko nėra, bet aišku, viskas pasijaučia. Vis tiek yra ant tos būklės, yra ant išvaizdos, o tos lygos tokios kitos chroninės vėliau ateina. Pauliu, duok, prašau, patarimų tiem žmonėm, kurie dabar žiūri, kurie galbūt vegetarą arba veganą arba planuoja tą padaryti, bet žino, kad bus labai didelis spaudimas iš jų artimiausių rato. Duok jiems patarimą, kaip elgti su savo mama, tėčiu, broliu, draugu, drauge, žmona, vyru, kaip jiems neagresyviai, kaip tinkamai išaiškinti, kad tipo, nelyskit, atsikabinkit. Nu, aš pirmą manau, kad reikėtų pasiryžu šitam labai, kaip sakyt, būti... Jis yra aplankoje daug tokių žmonių, aišku, ten gali kitas pradėti ir jisai sulaukti palaikymo, ten jau tėvai ar kažkas liberaliau mąstantis ar panašiai, bet jie tokie, kurie ten taip tradiciškai ir panašiai, kad čia tu mirsi ar čia tau baugai bus, tai su tokiais iš tikro labai pavojinga, ar tie patarimai gali, nežinau kiek veikti, bet aš manau, kad reikėtų parodyti podcastus, kur lietuvių kalba dar daug nėra, bet jau yra ir seminarų YouTube, galim ras, kas kalba apie tai, parodyti statistiką visą. Parodyti pavyzdžius, tarkim, patarčių sportininkų parodyti pavyzdžius, jie mano, kad ten veganai nusilpia, pažiūrėkit, tiek NBA žaidžia krepšininkai, tiek tas Williamsas formulės lenktynininkas, tiek tos seserės Williams, tiek tas Patrick Bauerman, kuris stipriausias Vokietijos žmogus. Ir va dabar išeins greitų metų filmas, negaliu pasakyti kada, bet išeis filmas The Game Changers vadinas, ir ten žiau trailerį, tai ten tikrai wow, ten ta prasme būtent va tie visi sportininkai va tą visą promotina, reklamuoja ir rodo tą savo pavyzdžių, kad čia tiesiog laužo tos visus mitus apie baltymus, apie energijos trūkumą, apie tą visą nusilpimą. Tai aš manau, geriausia yra pavyzdžiai tokia kaip dokumentika ir tas informacijos tokia, bet jeigu tas žmogus vis tiek užsidės bloką kažkokį, ką tu čia bandai keistis, tau bus blogai, tu per prievartą jam nieko nepadarysi. Tiesiog, manau, reikėtų būti tokiu pavyzdžiu. Pirma, apsišviesti pačiam, kad nepasidaryto žalos, nepradės to junk foodo valgyti. Arba va, dar geras pavyzdys kažką pagaminus, pavaišinti ar nusivesti kažkokias vietas, pavalgyti, kad tas parodyti, kad maistas gali būti skanus tiesiog. Ir būti apsišvietusi, mane, jeigu jo. Kažkokius tavo argumentus sakys, kontrargumentas, jeigu ką, ten žiūrėk, jo. Čia parašyta, toks tyrimas buvo atliktas, pasižiūrėk. Į tas diskusijas irgi, jeigu tas žmogus iš, jo, jeigu iš to pykčio, jeigu jis nori iš tos diskusijos, kad kažkokį kompromisą yra sužinot kažką, tai jo, bet jei tu matai, kad jis įsisieks savo griežtai įsiciklinęs, tada ne. Nes man šią savaitę irgi toks iš tikrųjų įdomus atvejis buvo. Buvau į gimtinę savo grįžę, Šilutę, ir ten nuėjau apsikirti ir ten, kai grįžtų kartais pas tokį gerpėją nuėjau. Ir ten nuėjau, aš susėdžiu, jinai ten mane kerpa, aš savo ramiai ten. Ir seniau su jie kažkaip aš nekėdavau, bet matau kažkaip dabar nenusteikus, atrodo, aš nekėdavau tokį okay, ištyliu. Ir ten mano mama kerpus pas ją ir tiesiog iš niekur nieko, tai kada pradėsi mėsą valgyti, toks klausimas, aš taip, o, ką, galvoju, ar čia gerai išgirdau, iš niekur nieko ir aš sakau, kodėl turėčiau tai pradėti, jau kurį laiką nedarau, dėl to ir to ir to, sakau, bet ir jinai tada pradėjo, čia reikia mum to, čia tas ir tas, nu ten tokiais firminiais savo argumentais, čia mūsų seneliai taip darė. Bet jiems tarsi skauda, kad tu nevalgai. Jo, ir nu, taip aš mačiau, labai jaučiu kaip žmonių tokias energijas ir tos tą kūno kalbą skaitau iš karto blokas ir kaip jinai mane kirti pradėjo. Ir aš sakau, gerai, aš ta prasme studijuoju sveikatos mokslus taip ir taip, bet aš sakau, jūs esate kirpėję dabar, dirbat savo darbą ir aš sakau, nenoriu nei apie tai diskutuoti, nei jum kažką įrodinėti. Sakau, jį reikia, aš jums galiu, jūs šaltinių pasidomėkit. Nu, jinai po to kažką ten dar bandė, ir po to kažkaip jau pati gal susinepatogino, kad mane užsipuolė ir jau taip gražioji viskas baigės. Nu, ten kažką kitą pakalbėjom, nu, bet patarčiau nu, ir tiem kitiem žmonėm, kurie yra visa, nu, maitinas to visais produktais, tai patarčiau žiūrėti plačiau visą kitą dalyką, jums niekas prievartant šito dalyko neperša realiai. Kiekvienas žmogus renkasi savo, jis gali tik būti pavyzdžiui, dauguma žmonių renkas dėl sveikatos daryti taip. Aišku, mastant plačiau pradeda tada jau gyvūnų gerovę reipėti. Ir aišku, svarbiausia, ką turėtų šiais laikais mums gyvenantiems, kai viskas šitai plečiasi ir tų žmonių kiekis auga, reikėtų pradėtis rūpinti
apie visą mūsų gamtą realiai, kur dabar ir esam, tu prasme, nes tokį grožį, kokį turime, reikia saugoti, nežiūrėti ten kažkių skrydžių tas kitas planetas, ten kaip kolonizuoti, susitvarkyti čia žemėje, ta prasme, nes ta gamta tai sparčiai nakojama ar patartina, ar padėti rušiuoti ir tą maistą žiūrėti, nes labai svarbu tai. Žinau, kad aš iš pradžių tapau veganu, po to aš pradėjau atkreipdėmės į kitą, žinai, aš pradėjau žiūrėti, reikia batų nusipirkti, o šitie geri, kaina, viskas, žinai, oda. Ir taip, nu, bet žinau pasąmoningai, kad, nu, kad nežinai, čia vat striukė, pavyzdžiui, odinė, blemba, bet žinau, kad yra eko oda. Taip, tai va dabar Vilniuje vyko prieš savaitę, ar prieš dvi gal, jo. Tas žygiavimas prieš kailius, girdėjai gal, jo, jau antrą kartą, nes kai kurios jau pasaulio šalys jau atsisako valstybė viskas, nebegalim, ir jie suteikia kažkokį laikotarpį, kažkokias lengvatas, kad tie verslai persiorientuotų į tą visą kitą, į kažkokį kitą ūkį, šaką. Nu tai yra netikėtinas atsikalbinėjimas, kad dėl šilumos tai yra labai šilta. Jo. Tu kokiam amžiui gyveni? Akmens amžiui, tu pats nužudytum tą mamutą, užsidėtum. Nu, yra sintetinės alternatyvos, kurios sušildo tave žymiai plačiau. Tu tiesiog nori jaustis kaip karalienė. Aš tiesiog negalėjau visą gyvenimą pakęsti kailinių. Man atrodo, kad tai yra... Nu, man ir kažkaip. Nu, čia man atrodo, gal nuo senų laikų toks kaip pasirodymas, kažkas tai čia gražu, dar kažkas. Kad mano vyras nugalabijo tą... Gali nupirkti, jo. Tada nugalabijo, galėjo nugalabyti, fiziškai buvo stiprus, o dabar žiūrėk, jisai gali tipo, man nupirkti ir aš čia vaikštu. Ar tau patogu? Ne. Ar tau tikrai šilta? Ne. Kaip tu jauties? Kaip dūra visiškai, žinai, vaikšti. Pirma, reikia žiūrėti, ar tai yra būtinybė kažkokia. Tu be to negali apsieiti. Jei, aišku, neįtų be to apsėti, gal tada ir kita kalba būtų, bet dabar, kai yra pilna alternatyvų, ties visais dalykais. Kai yra ekspedicijos į šiaurę, tai jiegi nesu kaliniais varo, yra North Pole visos, jo. Jei eitų su tais kaliniais, tai nebepareitų, marat. Tai va, būtent, jie ten ir grįžtų, tai yra ir pasiliktų toj pačioje vietoje. Tai vat, kada aš pradėjau žiūrėti tokias visokiausias smulkmenas, tai vat pas mane dabar ten iš odos kažko, arba kažkas prieš tai pirkta, arba ten vat iki smulkmenų, žinai, taip, odinis kažkoks dirželis, tai dar kažkas. Ir aš negaliu pasakyti, kad aš dabar nevalgau mėsos, nes man yra bjauru. Ne, aš tiesiog nenoriu. Arba aš dabar nenoriu pirkti kažkokių taudinių prekių, kuprinių. Nematai reikalo, nes yra kitų variantų. Jeigu yra, žinai, alternatyva, nu o kam? Ar kad jisai, vat, pavyzdžiui, kad čia oda, ar eko oda, ar man yra skirtumas? Nu, man jis... Neparašyta, šiuk, dabar neatrodo visiškai taip pat. Tai va. Tai alternatyvų, nu, ta prasme, milijonas, draugai, jeigu jūs galvojat, kad jų nėra, tai tiesiog pasidomėkit. Ir dažniausiai netgi ir kaina būna geresnė. Dėl to paties kailio, dėl... Pavyzdžiui, jeigu dar pamatyt, kaip apsišviesti ir pamatyt, kaip ta bendruomenė visą gyvena, patarčiau ateiti vasarą vykstantį Vegfest festivalį. Norėjau klausti, taip, jo, dabar birželio 9 dieną bus ant VK apstogo, tai šiais metais turėsime, kol kas tai yra 6 pranešėjai, bet planuojame, kad dar du atsiras. Tai po to gimugė bus didelė virš 100 tantų dalyvių, kur... Siūlys visokį įvairaus maisto, veganiško, žaliavalgiško, visokių gaminių. Tiek rūbų bus galima rasti, tiek kosmetikos, kurie yra veganiški ir tiesiog patarčiau ateit. Kas tai per Vegfestas, kelintus metus jisai vyksta? Metais dabar trečius gal, nu, bet žinau, kad bus tiksliai 7. Ir aš pats kaip prisidėjau prie aktyviau. Ar jisai keletą kartų per metus vyksta? Jo, yra toksai kaip vasaros festivalis, tada yra... Kaune vyksta rūdienį, tada dar yra festivalis žiemos, kalėdinis, ir dar planuojam dabar Klaipėdai, bet dar neaišku, kaip čia bus. Aš pats palyginti nesenai gal prisidėjau prie tos veiklos nuo žiemos to festivalio, tada jau buvau atsakingas už tą visos paskaitų sesijos pravedimą, tada ten 4 pranešėjus turėjom. Tai vat kažkaip pamačiau visame šitame naudę, kad galima per visą šitą žinutę skleisti per informaciją, per šaltinius, per žmonės, per pavyzdžius. Per pavyzdžius. Jo, nes kai žmogus kalba, kuris ten yra toj srity pasiekęs arba nebūtinai toj srity kažką daro, bet gyvena tom ir gali pasidalinti, kaip jo gyvenimas pasikeitė, kaip jis mato bendrai visą šitą vaizdą, tai manau, kiekvienam žmogui derėtų ateiti, paklausyti ir išgirs, nes žmonės savo norų, ta prasme, ateina geranoriški, po to klausimus galima užduoti, parašyti jam. Ir turbūt labiausiai turbūt orientuojatės į mėsėdžius. Nu, tiesiog ateikit, tiesiog nu, imk tą pyragėlį, žinai, imk tą tortą paragauk, imk tą, žinai, pakatą. Manau, kad tikrai nenusivilsi tą prasme ir nenustepsi, nes žmonių tikrai ateina daug, susidomėjimas didelis, visi labai laukia ir pozityvus, tik tą prasme, pozityviais įspūdžiais išeina. Dabar net bus ir muzikinė programa, tai tą prasme veiklos
netrūks, kiekvienas ras, ką norės, ta prasme, galėsim irgi ten susitikti, galėsiu klausimus kažkokius atsakyti ar patart, manau, kad ir tai ten sutiksiu, Vadimai, tikiuosi, nes. Ir bus šiais metais Corinne Sutton toksai bodybuilderis, kuris tiktais augalinė kilmė jau ilgą laiką maitinas ir net varžybose dalyvauja, pasiekė rezultatų. Paskui Melanie Joy bus, kuri yra garsiausia, galim sakyti, tokia kaip aktyvistė, kuri kalba ir TEDx pranešimuose ir pati paskaitas visur veda, knygas rašo, straipsnius. Tada net viena specialistė apie žaliavalgišką mitybą kalbės ir bus galima išgirsti, kaip tie žmonės gyvena. Ta prasme, čia dar kita būtų tema visiškai. Ir dar bus lietuvių keli pranešėjai, kurie irgi dalinsi savo patirtim, situaciją. Ir žmonės po tų pranešimų tikrai išeina, manau, net su didesne gal tokia žinutė, kai jie išgirsta, tada nueina, gali kažką įsigyti, pabendrauti gal su tai žmonėms ir ta prasme visi draugiškai priėma ir laukia, ta prasme, nes tai labiau yra orientuota, žinoma, aišku, ir veganus, bet ta prasme laukia visi visą valgį laukiami, nes kad pamatytų, kad tai nėra kažkokia filosofija, sekta, kažkoks uždaras raktas, ta prasme, tai tie patys žmonės, ten sutiksit savo draugus, pažįstamus, tiesiog keičias viskas ir tokius renginius darėtų tikrai ateiti, tiesiog pasišvies, nebūtina gal po to kažką ten pradėti, bet kažkokią naudą gal sugausi, kažkas gal patiks, su kažko susipažins. Pauliau, ačiū, kad atvykai iš Kauno į Saulėtąją Vilnių. Džiaugiuosi čia atvykti. Paskutinis klausimas, turbūt jį įsigirdėjęs N kartų, bet aš visiems jį užduodu. Daug kamerų, visos nukreiptos į tave, visur yra paliesta live transliacija, tu pats stovi didelė aikštėje, visi tavęs klausosi, kiekvienas pasaulio žmogus. Tai va čia yra kamera, tai kreipkis į tuos žmonės, ką tu norėtum jiems pasakyti. Pirma, norėčiau pasakyti, kad atsibūskime žmonės, pradėkime gyventi savimi, nebeieškokime tos laimės išoriniuose dalykuose, tose materijai, darbuose, daiktuose. Raskime laimę čia viduj, ta prasme, kad čia būtų gera, kad kurtume santykius artimus su savo artimai žmonėm, kad jaustume meilę ne tik gyvūnam, bet visų pirma artimui, kiekvienam kitam žmogui. Ir manau, kad kiekvienas turėtume dar ieškoti savo tokio tikslo toje žemėje ir jo siekti. O svarbiausia būti laimingu ir nelaukti, kol kažkas įvyks, kažkas atsitiks. Ta laimė gali būti, kad ir dabar tiesiog pasistengite būti daugiau šitą momentą, negalvokite apie praeitį, ateitį ir tiesiog mėgaukitės ir džiaukitės gyvenimu, kad turime ir vertikime savo planetą, nes tai vienintelė vieta, kur esame. Tai tiek. Super, geriau ir neužbaigtumėm.